Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams Liepos 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė vėžiams apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė vėžiams apie jų Liepos mėnesį. Vėžiukai, panašu, kad Liepos mėnesį turėsite daug šilto, malonaus bendravimo, svarbių ryšių. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrenta taurių trejetas, būtent 3 arba didesnė grupė žmonių, kurie kažką tai švenčia, tai gali būti jūsų draugai, jūsų šeimos nariai. Dažniausiai, kai iškrenta šita korta, žmonės eina išgerti kavos ar turi kažkokią tai svarbią naujieną, informaciją, kurią nori pasidalinti su draugais, atšvęsti. Na, tiesiog buvimo momente korte, taip, mėgavimosi savo gyvenimu. Taipogi jums iškrenta lazdų riteris. Lazdų riteris yra ugningas žmogus, kuris eina savo tikslų link, akyse dega ta liepsnelė, norisi judėti, galbūt netgi yra daug reikalų, kai reikia judėti iš taško A į tašką B labai daug. O gal tiesiog norėsite daugiau užsiimti fizinę veiklą, daugiau sportuoti, kažkaip natūraliai galite turėti papildomų jėgų šitiem reikalam, galbūt norėsite išdrįsti kažką padaryti, ką anksčiau bijojote. Taipogi tai gali būti tiesiog kelionė, kai jūs nuspręsite su 3 žmonėmis, taip, drauge, kažkur tais nukeliauti pirmąją savaitę. Na ir taipogi jums iškrenta lazdų ketvertas, tai šeimyninių švenčių korta, taipogi būsto reikalų korta. Mes šitoje kortoje matome vestuves, tai kažkas tikrai pirmąją savaitę tuoksitės, kažkam tai bus
jubiliejai, gimtadieniai, vaikų krikštynos, pirmoji komunija, giminės susitikimas gali būti, galbūt kažkokie tai sėkmingi būsto reikalai taip juda į priekį, pavyzdžiui, jūsų remontas ir jūs pakviečiat draugus, aprodot, kaip čia viskas vyksta, ką dar reikia padaryti, taip. Galbūt jūs nukeliaujat būtent į savo tėvų namus, taip, kadangi mes matome būtent tą judėjimą, kelionę ir būstą, tai gali būti jūsų tėvų namai, ne tik jūsų dabartiniai. Na ir būtent ta žmonių grupelė, kurie bendradarbiauja, kurie kartu leidžia laiką, tai pirmoji savaitė turėtų būti labai maloni. Kažkas galbūt praleis daugiau laiko namuose pirmąją savaitę, bet tuomet namuose jūs turėsite intensyvų laiką, tvarkysite, dažysite sienas, tapetuosite, dėsite grindis, surinksite baldus, tada toks aktyvumas turėtų būti taip, arba užsimsite sportu, bet tada namuose, bet tuomet jūs turėsite kažkokius tai svečius, kuriuos pakviesite, taip pabūti su jumis namuose, bet greičiausiai tai kažkokie tai susitikimai, šventės ir padidėjęs toks fizinis aktyvumas. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta taurių ketvertas ir taurių ketverte mes matome, kad yra siūloma taurė, bet vyrukas jos neima, jisai jos net nemato, jisai nusisukęs, sukryžiavęs kojas, rankas. Tai tokia nuotaika būna, kai žmogus yra pervargęs arba viskas neina pagal planą, kaip jisai tikėjosi. Tai mes turėsime retrogradinį Merkurijų, tai tikrai kažkas eis ne pagal planą, tai reikia tiesiog atsipalaiduoti ir priimti, kad, šiek tiek reikės galbūt išeiti iš komforto zonos, o gal elementariai jūs būsite pervargę tiesiog. Ir jum nenorėsis nieko papildomai imtis, jokių veiklų. Taipogi jums iškrenta monetų penketas, vėlgi arba prasta finansinė padėtis, arba suprastėjusi sveikata, gali būti peršalimas, susilpnėjęs imunitetas. Tai aišku, jeigu pas jūs suprastėjo sveikata, tai jums tikrai tos siūlomos taurės imti nesinori. Jeigu prasta finansinė situacija, tai ta prasta finansinė situacija gali būti dėl pirmosios savaitės. Galbūt jūs per daug paišlaidausite ir po to jūs pergyvensite, kad kaip čia nutiko su jūsų finansais, taip. Bet jums iškrenta taipogi ir monetų riteris, kuris rodo, kad lėtai, bet užtikrintai jūs keliaujate savo finansinės gerovės link. Tiesiog jūs galite taip greitai nematyti rezultato ir tai jūs gali šiek tiek sugluminti antrąją savaitę, nes atrodys, kad, aš dirbu ir vis tiek situacija tokia kažkokia nelabai, taip. Tai arba jūs dirbsit ir jūs nuvargsit ir jums dings motyvacija ir ateis tokia depresinė nuotaika, arba bus, kad tiesiog jūs dirbsit, sveikata gera, bet kažkaip tais ateis toksai nerimas dėl finansinės situacijos, kad ar jinai kada nors pagerės, kas čia vyksta. Tai taip, jinai gerėja, tik jūs galite nematyti, kadangi tas progresas yra labai lėtas. Monetų riteris rodo, kad pajuda iš stagnacijos taško finansiniai reikalai. Bet tai yra žemės stichija. Žemė yra pati lėčiausia, taip, jinai neskuba į priekį, jos taip lengvai vėjas nepapūs ir augalėlis per vieną dieną į medį neišaugs. Tai visi tie dalykai, kaip mūsų sveikata, kaip mūsų finansinė padėtis, galime mes turėti nuostabių rezultatų, bet reikia įdėti laiko, energijos ir pastangų, taip. Ir jūs dedate tas pastangas ir viskas gerai, tik nenuleiskite rankų ir toliau stabiliai taip pastoviai dirbkite ir jau yra tas rezultatas. Tik jums jisai nėra toksai akivaizdus, nes kiekvieną dieną jį bematydami jūs prie jo priprantate. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta monetų devynetas. Monetų devynetas yra
aukšti finansai, vat jau galite sulaukti kažkokių tais pajamų, išmokų, pelno. Ir monetų devynetas yra ta korta, kai jūs jaučiatės ir emocionaliai, ir finansiškai stabiliai, nepriklausomi, kad jums užtenka pinigų, jūs galite palepinti save ir nepergyventi, kad jums neužteks ant duonos kąsnio po to, taip. Ir taipogi monetų devynetas rodo aukštą statusą, kai žmogus gražiai atrodo, kai žmogus gali savo kažką gražesnio, prabangesnio nusipirkti, kai jo darbo rezultatai yra puikūs, taip, ir šalia jums iškrenta taurių septynetas, va čia vat yra didelio kiekio pasirinkimų korta. Pavyzdžiui, jūs gausite puikų rezultatą ir iškart jūs užplūs dar nauji pasiūlymai. Tuomet šalia jums iškrenta taurių septynetas. Tai yra tokia iliuzijų korta arba didelio kiekio pasirinkimų. Tai jeigu jūsų finansinė padėtis bus gera 3 savaitę, jums gali apsisukti galva nuo pasirinkimų kiekio. Taip, pavyzdžiui, aš kadangi dabar turiu pinigų, tai aš dabar noriu nusipirkti ir tą, ir tą, ir tą, ir tą, ir tą. Tai va čia yra šiek tiek tokių iliuzijų. Jums tikrai nereikia visko nusipirkti. Labai svarbu yra paanalizuoti, ko jums tikrai reikia, nes va ta iliuzijų korta gali rodyti, kad jūs netikėtai išleisite didelį kiekį pinigų, kur jums tikrai nereikia tų daiktų. Taip, retrogradinis Merkurijus ne tas laikas, kai galite eksperimentuoti, geriau yra pirkti tai, ką jau seniai naudojote ir žinote, kad tas dalykas jums yra tikrai reikalingas. Visus eksperimentus nukelkite į rugsėjo mėnesį. Na ir va tos iliuzijos, tai gali būti net ir pavyzdžiui, kad ateina didelis kiekis užsakovų, taip, ir prašo, kad jūs ir jiem padirbėtumėt, ir jiem, ir jūs nežinote, ką pasirinkti, tai šita korta sako, kad jums reikia atsiskirti, susifokusuoti į save, kokios yra jūsų gyvenimo vertybės, kokie yra jūsų poreikiai ir kuris variantas labiausiai atliepia visus jūsų tuos poreikius ir tokiu būdu pasirinkti. Taipogi, jeigu jums norėsis taškytis tarp tų 7 sričių, taip, jums gali atrodyti, tai gal aš ir šitą projektą paimsiu, gal kaip nors kažkas čia man pavyks, tai žinokit, kad gero efekto nebus, vis dėlto šita korta sako, netaškykit savo energijos į visas puses, kad jūs investuosite čia 5 procentus, čia 20 procentų, jūs negausite niekur gero rezultato. Išsirinkite maksimum 1-2 sritis ir jas fokusuokite visą savo dėmesį, tada pasieksite pačio geriausio rezultato. Ir taipogi jums iškrenta didysis arkanas žinė, moteris, kuri turi labai stiprią intuiciją, kuri gilinasi į savo jausmus, kas vyksta jos viduje. Tai būtent, kad pasiekti tų aukštų finansų, kad negyventi iliuzijose, kad teisingai esamus finansus paskirstyti, kad nenudegti su ateinančiais projektais, jums labai svarbu 3 savaitę neskubėti, įsigilinti į save, paanalizuoti save, ir tuomet išsirinkti patį jums naudingiausią variantą. Jeigu turėsite kažkokių tais pasiūlymų, tai retrogradinis Merkurijus duoda mums tokį šydą ant akių, mes nematome visos realios situacijos ir tiesos mums visos žmonės nepasako. Taurių septynetas tą ir patvirtina taip, kad kažkas bus neaiškaus, tai jums gali prireikti specialisto, kuris padės išaiškinti visą tą situaciją. Kadangi žinė rodo, kad nežinoma informacija ar paslaptis pagaliau bus atskleistos. Tai arba jūs patys į save įsigilinat ir suprantat, ką jums rinktis, arba jūs nueinat į specialistą, kuris suteikia informacijos ir tokiu būdu tas šydas nuo akių pasitraukia. Galbūt jums reikia teisininko paslaugų, kad panagrinėtų darbo sutartį, darbo kodeksą, ar tikrai
tą, ką darbdavys žada, jūs tikrai galėsite gauti pagal tą sutartį, taip, jeigu pasirašote. Galbūt jums kažkas sako, investuok į tą projektą, į tą projektą. Na, tiesiog nebriskite stačia galva, parašykite visur sąskaitų, statistikos, dokumentų, popierių kažkokių tais, kurie galėtų patvirtinti to žmogaus žodžius, taip. Nepasitikėkite tuščiomis iliuzijomis trečiąją savaitę, jeigu reikia, pasikreipkite į specialistą. Na ir paskutinėje savaitę pas jūs vėlgi komunikacija, kažkokie tais komunikaciniai projektai, šventimas, žmonių susibūrimas ir ėjimas savo finansinių tikslų link. Jums iškrito vėlgi tas pats monetų riteris, ką turėjome štai čia. Vėlgi tolyn keliauja jūsų finansiniai reikalai, taip jūs ir toliau fokusuojatės, ar taupote, ar daugiau dirbate, bet viskas eina pagal planą. Šalia mes turime vėlgi tą patį taurių trejetą, kurį turėjome štai čia. Grupė žmonių tame gali būti labai naudinga. Ar padėti namuose su buitimi, ar tiesiog padėti jums susitvarkyti su savo emocijomis, ar galbūt kažkokie tais finansiniai grupiniai projektai jums gali būti labai pelningi. Ir taipogi šalia iškrenta didysis arkanas magas, žmogus, kuris atsakingas už komunikacinės veiklas, taip, pavyzdžiui, kažkokia tais prezentacija, savęs rodymas socialiniuose tinkluose, marketingas, reklama, straipsnių rašymas, sutartis, bet sutarčių pasirašyti dabar nėra pats tinkamiausias laikas, tai sakykime, pavyzdžiui, čia kažkokios mintys, idėjos, na tai, ką jūs dažniausiai darote, tik tiesiog šį kartą kažkoksai, tai pavyzdžiui, projektas, į kurį įtraukti ir jūsų pažįstami ar šeimos nariai ar kiti kolegos. Ir taipogi magas yra žmogus valdantis visas 4 stichijas: orą, vandenį, žemę ir ugnį. Jisai vienas yra specialistas. Magas taipogi rodo, kad atėjo laikas savo idėjas, savo svajones manifestuoti ir paversti realybę. Taip, tai jeigu jūs turėjote kažkokį projektą, tai greičiausiai būtent kartu su žmonių grupe jūs imsitės jį įgyvendinti. Bet tas 4 stichijų valdymas, nesvarbu, kad prie jūsų projekto kiti žmonės prisidės, bet jūs turite būti, tas starto mygtukas. Nuo jūsų iniciatyvos visa tai prasidės. Tai jeigu turite kažkokią idėją, nebijokite pasiūlyti tiem žmonėm, taip, negalvokite, kad jūs nepajėgus to įgyvendinti. Būtent jums užtenka charizmos, kompetencijų, patirties, kad įgyvendintumėt kartu su ta grupe žmonių tą projektą, taip. Magas yra stiprių pradžių korta, ėjimas savo svajonių link, o galbūt jūs vieni įgyvendinsite kažkokį tai projektą, kažkokie tai finansiniai reikalai judės į priekį. Ir tos 3 merginos, kurios čia švenčia, jūs tiesiog susitiksite su jomis po darbo, atšvęsti savo karjeros pergalę, savo projektų pergalę, taip. Jeigu tuoksitės Liepos mėnesį ar rugpjūčio mėnesį, tai taipogi rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitų ciklą. Ten aš taipogi kalbėsiu apie vestuves. Per retrogradinį Merkurijų tuoktis galima, per retrogradinę Venerą ne, bet dabar mes turėsime tik retrogradinį Merkurijų, tai tuoktis galima, bet vis tiek visų atidumas dingsta. Tai pateiksiu tam tikrą instrukciją, tam tikrus patarimus, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip elgtis, kad tos vestuvės praeitų kuo sklandžiau. Na ir jūsų mėnulio žinutė Liepos mėnesiui: visata, parodyk man, kaip gerai gali būti. Na tai tikrai jūs turėsite ką švęsti, tikrai turėsite dėl ko džiaugtis ir tikrai visata jums parodys Liepos mėnesį, kaip gerai jums gali būti. Na ir jūsų mėnesio patarimas: jums iškrito monetų karalius, tai Liepos mėnesį jums gali būti svarbu žemės ženklo vyrukas, jautis, ožiaragis arba mergelė.
Jisai gali būti atsakingas už jūsų finansus, jūsų tėtis, jūsų antroji pusė, jūsų brolis, jūsų senelis. Jisai gali būti jūsų darbdavys ir taipogi šitas žmogus gali dirbti finansų sektoriuje, bankininkas, draudimo brokeris, auditorius, buhalteris, apskaitininkas, asmeninių finansų konsultantas, kurio paslaugų jums gali reikėti Liepos mėnesį. Na, o kaip jums reikia elgtis, koks yra tas monetų karalius? Monetų karalius skaičiuoja savo finansus, jisai neskuba stačia galva rizikuoti, jisai viską apsiskaičiuoja, jam labai svarbi yra ištikimybė, stabilumas, dabartinių ryšių patikimumas, nesvarbu ar tai versle, ar tai namuose, svarbi pagarba, svarbi logika ir skaičiavimas, svarbus yra komforto ir turto klausimas, tai yra turėti ką pavalgyti, turėti kur gyventi, kuo komfortiškiau, tuo geriau, taip, va tokie pagrindiniai poreikiai mūsų kaip žmonių pagal Maslovo piramidę. Taipogi šitas vyrukas nebijo prisimti atsakomybės už savo šeimą, ypatingai finansinės atsakomybės už savo šeimą nebijo prisimti. Tai ką jums svarbu prisiminti Liepos mėnesiui? Lėtai ir užtikrintai eiti savo tikslų link, būtent tai, ką jūs ir darysite, taip, ir nesitikėti progreso per vieną dieną. Šitas karalius žino, kad geriems dalykams reikia laiko, tiek namas per dieną nepasistato, tiek sveikata neatsistato per vieną dieną, tiek milijonai į kišenę neįkrenta per vieną dieną. Visiems geriems dalykams reikia laiko ir apskritai fokusuokitės Liepos mėnesį į logiškumą, į stabilumą, į ilgaamžiškumą. Na ir jeigu trūksta supratimo apie savo finansinius reikalus, jeigu sunku valdyti savo asmeninį biudžetą, tai būtinai nueikite konsultacijos pas tokį žmogų, kuris jums šiek tiek padės būtent sudėlioti visus taškus ant i, kaip reikia elgtis. Tai Liepos mėnesį jums pavyks ne tik finansiškai pajudėti į priekį, bet ir turėti kažkokių tai svarbių projektų, kolaboracijų, malonių akimirkų, šventimo su jums artimais, mylimais žmonėmis. Tai pasimėgaukite progresuojančią finansinę padėtimi ir kokybiškais, tvirtais, patikimais ryšiais savo gyvenime. Tai vėžiukai, didžiausios jums sėkmės Liepos mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti mano paslaugų elektroninėje parduotuvėje ir pamatyti visas šias prognozes anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.